jaunim, Raseiniai jaunimo apdovanojimai, nu, be lakai, varom. Jau kitą penktadienį, sako. Nors ne, bet... Kita, ne, gal jau penktadienį, sakykime. Jau penktadienį nesikelsim, tai... Jau vasarį. Jau vasario 7. Sveiki visi, jau vasario 7. Kas taip sako? Tu sakai. Visi vasario. Nu, sako, sveiki visi, visi. O kas sakot, jau vasario 7 dieną? Tai tu sakyk, jau vasario 7 dieną, tada kas nors. Ką sakot? Ką man sakyt? Raseinių jaunimo. Ne. Raseinių krašto jaunimo apdovanojimą. Kviečiame į Raseinių kultūros centrą, kur vyks ir tada visi gali pasakyti Raseinių krašto jaunimo apdovanojimą. Tai žiūrėk, sakyk.